Šioje laidoje parodysime jums vieną žinomiausių ir didžiausių muaitai sporto kompleksų pasaulyje – Tiger Gym. Drauge apeisime visas sporto erdves. Antrojo laidos dalyje apžiūrėsime Tailando grožybės. Sveiki visi, šiandien mes esam prie sporto klubo Tiger. Čia turbūt vienas populiariausių sporto klubo pasaulyje, būtent Muay Thai. Kiekvienas kovotojas, kuris domisi Tailando bokso, turėtų žinoti apie šitą klubą. Jeigu jūs nežinote apie šitą klubą, tai mes jums parodysim, kaip jis atrodo ir kaip čia sportuoja tikri kovotojai. This one for my mistresses in distress, 'cause positions that I put them in to stretch. You can't contest and get the rule boy vex. Two shots, I give them two shots, rule boy for dead. Boom, bye bye, in about team on head. The sooner I die, sooner them gets ahead. So you do the math, put the pieces in the puzzles like voodoo in the trap. No strings attached, in fact, it's all connected in a sense. Neglected in a sense, but well collected my respect. They say we too loud, we need to turn it down. I cop a pound, now I'm about to burn it down. Hot box in this bitch, so I burn it out. And what I'm learning now, we still won't trade to overfail. We say we too loud, we need to turn it down. I cop a pound, now I'm about to burn it out. Hot box in this bitch, so I burn it out. And what I'm learning now, we still won't trade to overfail. Pick the weapon up and use it. Deceptive tactics never get between me and my music. Reason for that living condition, you live in a witness of God with his mic. Starry nights ain't never come, 'cause they don't go where it's bright. So how the fuck can I go shine when my constellation dim? I conversate with mama just to know where I begin. Aprodė mum visą salę, tai dabar mes papasakosim jums. Dabar jūs matot kelias erdvės, čia turi 6 ringus, vieną narvą. Iš viso bendrai dirba 35 treneriai, Muay Thai būtent. Dar yra ir fitneso treneriai, ir MMA, ir Brazilian Jiu-Jitsu treneriai. Pirma erdvė, va čia tiesiai prie įvažiavimo, prie įimo, pirma erdvė, čia sportuoja jau patyrę sportininkai. Ten toliau už restoraną sportuoja profesionalai, kurie dalyvauja varžybose. Čia pradedantieji ir ten beginneriai. Tai einam dabar į pradedančiųjų salę, pažiūrėsit, kaip jinai atrodo. Čia va tokia erdvi salė, iš tikrųjų labai didelė, du ringai, kelios erdvės, labai daug kriaušių. Šitoje erdvėje sportuoja jau patyrę sportininkai, ne patys pradedantieji, o galima sakyti antras lygis, kaip yra A grupė, B grupė. Tai čia vat būtent B grupė, o A grupė sportuoja tenais. Kas nusprendžia, kur jūs sportuosit? Nusprendžia treneriai. Bet kuriuo atveju pirma treniruotė pas jūs bus kur beginneriai. Ten treneriai jau pažiūri, kaip tau sekasi ir jau nusprendžia, į kurią grupę tave paskirstyt. Tai čia dabar mes esam galima sakyti pradedančiųjų grupė B. Apžiūrėjom tą salę, kur sportuoja jau daugiau pažengę sportininkai ir einam, pažiūrėsim ten, kur viskas prasideda. Jeigu jūs tik ateisit čia, jūs pradėsit sportuot būtent toj salėj. Einam, pažiūrim, kaip jinai atrodo. Irgi du ringai, irgi tiek pat vietos. Čia jau daugiau veiksmo. Wages with fines on the basis we struggle and they fuck with us for days at a time. They document our lives, giving us pages to sign, made GDs and vice lords, super gangs, just to send us all to hell on that choo-choo train. I tell them shit ain't been the same, shit ain't been the same. Used to chill out with the niggas, sipping liquor, hitting stains, pour a couple
priėjom prie Brazilian Jiu-Jitsu salės, tenais vyksta būtent imtynės, pradeda rinkti žmonės, galbūt užėsim, kai prasidės treniruotė, parodyt keletą kadrų, tiesiog kaip ten atrodo. Jeigu jūs norit atvažiuoti ir būtent pasportuoti Brazilian Jiu-Jitsu, čia irgi jūs tai galėsit padaryti. Šalia Brazilijos džiudžitsu salės yra ir treniruoklių salė. Jinai nėra labai didelė, bet čia pakankamai užtenka treniruoklių, jeigu jūs norite tiesiog palaikyti gerą fizinę irgi formą. All I need is world to send. Trap music, pizza, couch full of friends. You on that lame thing, change your plans. Show got slurpees, fries and bands. Čia dabar mes esam fitneso salė ir crossfit. Ir plus šitą salę stovi dar, kaip matot, narvas. Bet narve treniruotės nevyksta. Dažniausiai ten sakė, kad vyksta asmeninės treniruotės arba sparingai. Tai va, norit pasisparinguoti, ateinat į narvą ir jau iš jo nebeišeina. In the presence of opulence, show respect or hit that duck, you might ride off in an ambulance. Ah, may homie help that homie, mount sauce with that six piece, chilling on that couch with flaming hot to the ratchet ass auntie. Ah, I be with the stoners, sometimes with the drugs. Galit pasiimti pilnus tokius abonementus, į kuriuos įeina ir maistas, ir netgi yra kur gyventi, tenais yra tokie kambariai. Jeigu jūs čia atvažiavot sportuoti, ten pernakuoti ir išsimaudyti, tikrai yra viskas pakankamai gerai ir tvarkingai. Plius, tikrai, kas nustebino, tai čia vat gamina tiesiai šitam kampe maistą. Ir labai skanus maistas, labai sveikas, galit pavalgyti tikrai nebrangiai. O čia yra būtent profesionalų erdvė, kur sportuoja kovotojų, kurie ruošiasi varžybom. Bet treniruotės prasideda nuo 4 valandų. Nuo 4 valandų visos šias erdvės, kur jūs matėt, yra pilnai užpildytas žmonėms. Mes jums tai parodysim. I'm hard to move just like statues, I'm permanent like heel tattoo, no red and blue, no crypt, Haru. Apėjom visas erdves, grįžom vėl į tą pačią vietą. Kempas susidaro tokių ratų, einat ratų ir pamatot visos tos erdves. Beginerių, pažengusių, maistas, namai ir visas kitas. Tai ką, belieka laukti tik treniruočių. Get rad, drill song, turn up. Get rad, drill song, turn up. Get rad, drill song, turn up. Up north got that mouth sauce. Out south got that mouth sauce. Out west got that mouth sauce. East side got that mouth sauce. Up north got that mouth sauce. Down south got that mouth sauce. Out south, ah, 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 ah. Damn, son. Labas rytas, šiandien savaitgalis, treniruočių nebus, pailsėsim, važiuosim apžiūrėti apylinkės, gražias vietovės, einam su mumis, visi jau pasiruošę, laukia mašinai, tik mes vėluojam. Atada battle, vidadžia victory, let the devil get you, or it appear misery. Who you are going to?
ieško narkotikų, galvoja, kad mes narkomanai. Sustojam, patikrinimas vyksta dabar. Žiūri, iš tikrųjų jie visą laiką tikrina ir labai tikrina užsieniečius, ieško narkotinių medžiagų visokio, kadangi mes nevartojam narkotikų, tai mes nebijom ir to įvažiuosim toliau. In the hand is better than ten in a bush, hey, good unto your brother, as you would have them do unto you. Don't covet your neighbors, oh no, no, or his wife, hey, or Jaja, I go get you, whom I go whip you with many stripes. I want to know who you are going to run to, hey, hey, where you are going, aye, aye, aye. Wow, va taip aš dabar jaučiuosi. Labai ilgai važiavom į kalną, bet galų gale mes atvažiavom. Tokio vaizdo nei Lietuvoj, nei kažkur kitur jūs tikrai nepamatysit. O mes parodysim jūs tai per televiziją. Aprengėm mergaitės savo, dabar galim eiti toliau. And I get to understand, Almighty God is a Rasta man. Pats skaniausias, pats geriausias ir turbūt daugiausiai turi naudingų medžiagų gėrimą. Geras, šaltas, labai skanus. Victory. Don't let the devil get you, or it appear misery. Humble yourself in creation, humble and become, hey. Don't be like the storm before the calm. But Jaja for one, I want to know who you are gonna run to, hey, hey. Where you are gonna, ay, ay, ay. Tell it to the master. When you tell your friend them pure lies, I want to know who you are gonna run to. Neįsivaizduoju, kaip galima pastatyti tokį didelį dalyką. Kiek darbo įdėta. Tokie maži žmonės atstato tokius didžiulius kūrinius. But I know it's reality, and I get to understand, Almighty God is a Rasta man. Kiekvienas Muay kovotojas turi atvažiuoti čia ir pastatyti va tokį smilkalą. Jeigu tu tiki šiuo sportu ir šitais ritualais, tu būtinai turi tai padaryti. Eisiu šventintis. Smėlį nepraeis, jeigu gerai elgsis, pasakė man būdą. Жандука дал, да. Ёбля, ёбля. И жандука дал. Бочок, ёбля.
Sustojom pavalgyt, paragausim skanaus maisto. Kaip tokioj vietoj, kaip pajūry, tikrai kaimės nėra labai didelės. Pavyzdžiui, va, man patinko sriubas, va, tom ja sriuba, 150 batų. Sėskis pavalgyt, tau irgi reikia pavalgyt. Filmuojate jau? Sveiki visi, sveiki visi. Gerai. Sveiki visi. Parodysim jums turbūt vieną populiariausią. Vat reikėjo jam papisėti, a? Jis randasi Tailande, Pukete. Ieško narkotikų, galvoja, kad mes narkomanai. Va, į operatorių pažiūrėjo, sako, išlipkit iš mašinos iškart. Viską patikrinsim, viską pažiūrėsim. Todėl pažiūrė, va, žiūrėkit. Dar vieną tikrina operatorių, sako, ištrauk viską, kad turi, ką jūs čia vartojat, pažiūrėjo mano veidą, sako... Normaliai, dabar gali pasakyti. Galbūt čia padės jums išsirinkti būtent tą klubą, kuriam norėsit sportuot, jeigu būsit Tailande. Sveiki visi, sveiki visi, šiandien mes atvažiavom... Sveiki visi, šiandien mes esam prie sporto klubo Tiger. Labai ilgai kilom į kalną, bet tai to verta. Labai ilgai važiavom į tą kalną, bet tai tikrai to verta. Nauju, į kokį kalną? Na šitą, kur metu filmavai. Labai ilgai važiavom į kalną, bet tai tikrai to verta. Labai ilgai važiavom į kalną, bet galų gale mes atvažiavom. Ir visa kita. Sveiki visi, šiandien mes esam prie sporto klubo Tiger.